atvažiavau pas poną Rimantą, kuris gyvena, vat, grinai, grinai van žemės. Va jo prūdas, va jo tenai, reiškia, želdiniai, augina... Vat traktorius jo, va ten šuniukas sėdė, va ten sena Volga, va ten jo trioba yra, va ten jo žemė, čia jo žemė. Ir jis dabar, aš jam dėsiu savo filosofiją 12 metų Lietuvos sveikatos programą, a jis man sako, jeigu nebus ant žemės senai, jeigu žemdirbė užmiršim, nieko nebus. Tai man, tai, bet aš ir sakau, reiškia, tai ta programa bus vat, ir kaime taip pat. Tai, o Rimantas man sako, o reikia sukurti kooperatyvą, reiškia, pieno ten dar kažko, tai ko trūksta, kodėl negalim to padaryti? Visų pirma, dėl to, kad mes nesikreipiam į eilinį žmogų, mes neišgirstam jo bėdas. Mes nieko nepadarim, kaip valdininkai dabar yra, kad nenyktų Lietuva, ypatingai kaimas. Kaimas tuštė dėl ko? Dėl to, kad nėra darbo. Dėl to, kad jis už pieną gauna nulį, kad tik tai laikos ir 365 dienas dirba, už tai negauna. Vaikai, matydami tokį vargą, bėga. Aš sakau, kad kaimas da gali gyventi tik tada, kada gamins ne žaliavą, bet gamins produkciją. Taip kaip kitos šalys, Norvegija, Švedija, Danija, kurie gali gyventi ir vaikus mokyti. Vat vaikai, čia žemė yra, jūs ją mylėkit, kadangi šios gaunat, mes iš to gyvenam. Kas dabar žemė? Žemė maitina tik didžiuosius, kurie tūkstantį turi 500, 1000 ir gali ir mažiau, gali ir daugiau. Ir ta produkcija iškeliauja, kaip žaliava iškeliauja tenai. Mes negalim tos produkcijos čia perleis per gyvus, kad nuvežtumėm produktą ir įdarbintumėm šimtus ir tūkstančių žmonių kaime. Kol to nebus, kol vaikai matys tą vargą, neprikalbisim su jokiom programom. Tai gerai, mielas Rimantai, dabar žiūrėk, reiškia. Mintis, idėjos, nu, šviesios puikios. O Kretingos vat rajone, va čia Kretingos rajono žemė, ar mes turime nors vieną sėkmingai ūkininkaujantį ūkininkų, kuriam viskas vasekas, jis priduoda pieną, priduoda mėsytę, ten kiaušinukus, augina, kaip reikia. Ar mes galim nors vieną, reiškia, dabar nuvykti pas vieną ir apžiūrėti, kaip jam sekasi gerai, ar visi va tokie patys, reiškia, dėjojantis, kad būt viskas blogai. Yra gerai sėkmingai ūkininkaujančių žmonių čia? Yra, žinoma, kad yra. Rajone gal 5-6, kurie turi daug žemės ir nustumė mažuosios šeimos ūkius. Vat kas yra problema. Ir supykinę kaimą, supriešinę kaimą. Va. Dabar žiūrėk, reiškia. O patį galim priskirti prie sėkmingų ūkininkų? Vat sėkmingai sekas žmogų, problemų neturi. Ko žmogus siekia? Pavyzdžiui, siekia didelių turtų ar siekia būdžimus, saka, man daug nereikia. Man geriau, kad būtų šaunė kaimynas, taip pat laimingas, kaip ir aš, užsidirbantį savo darbą, matyti laimingus vaikus. Mano tikslas. O pats laimingas žmogus? Laimingas, aš laimingas. Gerai, vat laimingas žmogus. Dabar tie, reiškia, 5-6, kurie, kaip sakėm, sėkmingi, kurie nustumė tuos mažas žemės ir užgrobė. Reiškia, jeigu vat mes juos aplankytum ir paklaustum, reiškia, kodėl jie tokie grubonės yra, kodėl jie siekia, reiškia, kitus nustumti, o pats kaip šeimos ūkių, reiškia, vienas iš lyderių Lietuvoje, kuris rūpinasi, kad šeima ūkininkautų, kad nesvajotų apie didžiulių žemės plotų užgrobimą, o reiškia, va taip, kaip pats va 10 hektarų ir puikiai išgyvena ir netgi turi atliekamą produkciją užsiauginės, pieno, mėsos, kiaušinių, kur daržovių, uogų, iš kurių pats gyveni, ir veža į turgų ir parduoda, iš to puikiai gyvena, reiškia, tai vat, kas mums trūkdo, vat, kad tokie ūkiai kaip paties daugintųsi? Kas trūkdo? Jo. Jau kas trūkdė ir dabar dar trūkdo neprotingas vadovavimas, ypatingai žemės ūkį. Todėl, kad vienaip šneka, kitaip daro. O rajone čia tokių yra neprotingai vadovavimai? Gal nenoriu kalbėti. Nu gerai, ne, X'as, Y'as, nesakykime, ten Pranas ar Antanas. Ir X'as ir Y'as vienas kitą palaiko, vienas kitą sako, kaip gerai. Kada žmogus ateina, sako, koks tu protingas, kai išeina, sako, kaip gerai, kad jis nesukėlė man problemus. Vat Lietuvoj nenori spręs problemų niekas. Tai klausyk, ar galime sakyti, kad pačiam kažkas labai trūkdo čia, taip sakant, gražiai gyventi ūkiškai? Man niekas netrūkdo. Niekas netrūkdo. Man netrūkdo. Gerai, reiškia, tai ką pats padarėjai, kad tau niekas netrūkdo?
ką aš padariau? Jo. Aš už save atstovėjau, aš kovojau ir aš, kadangi mano žemės tik yra 11 hektarų, aš pats tą dalyką sugebėjau ir aš realizuot į turgų galiu tą produkciją. Tai yra 10 hektarų, yra didelis skirtumas. 10 hektarų, 20 hektarų, 30. Tada aš jau nieko negaliu padaryti, tada daugiau produkcijos gaminu, tokių kaip aš atsiranda, mums reikia kooperuotis. Vadinasi, yra per brangu man statyti perdirbimą. Kada bus 5 šeimos patenkintos, prasidės dar 7, 15 būsim patenkinti žmonių. Ir mes sakysim, gaminam, mes parduodam, mes dirbam, mes mylim žemę, mes auginam vaikus, mes išleidžiam į mokslą. O žiūrėk, o čia vat kaimynai aplinkui, nėra tokių, kurios šeimoms sutiktų vat, steim, eiti į tokį kooperatyvą, vadinkime, ir kartu vienas, sakysim, daugiau užsiminėja ton turgos dalykas, kitas daugiau ten kokią nors agrotechniką, kitas dar kažko, tai pasiskirstom pagal pašaukimą, reiškia, ir sėkmingai dirbam. Čia to neišėna padaryti. Kad anksčiau to būtum sakęs prieš 10-15 metų, tai būtų. Dabar yra Danijoje, Švedijoje, Norvegijoje. Nieko, dabar pensininkai su lazdelėm. Čia su lazdelėm namuose po vieną žmogų. A, jie visi sėdė ramiai savo, vaikus išleido ir savo tūno. Vaikus ir pasakė, ir žemės čia va, išnumuotų žemės kitiem, va tie didžia žemėj va atvažiuoja, išdirba, ir grūdus nusipjauna, išvažiuoja, tuščias kaimas. Nieko su kaimu kalbėti, jau nebėra to kaimu. O gražinti, jeigu reikėtų gražinti, ką? Jeigu, aš įsakau. Kaip jie grįžtų dabar? Aš sakau, jeigu tik kaime, imkim šitos muliūgus, kur augina, dabar daug iš Danijos paplytė yra muliūgus, vienskis, turgu žiūri jie brangus. Įsteigtum mes fabriką, perdirbimų fabrikėlį, sakytum, Jonai, 1 hektarą, Petrai, 2 hektarus, Rimai, 1 hektarą, mes turim produkciją, mes tada žiūrim perdirbimą, mes turim darbo, ir turim produkciją, ir gaunam išvežti tai kaip ūsienis, kaip Danijoje daro, kaip Švedija daro. Juk ten taip daro. Juk nė vienas neina, aš nuvešiu, aš te padarysiu. Ne. Jie ieško draugų, todėl, kad jų ūkis nėra gyvenime didesnis kaip 100-120 hektarų. Pas mūsų 1000. A galite įsivaizduoti, juk jie pusę metų guli, žiemą guli, vasarą pravažiavo su plačiabariai savo Europos Sąjungos remiamais traktoriais, nustumė tuos mažuosius sudė, kad jie nereikalingi, jie negali pasipriešinti ir gyvena. Ar čia Lietuva? Dabar žiūrėk, dabar, reiškia, vat, išnekam apie, pats šitą klausimą keli kaip pagrindinį, reiškia, kad atsirado tokių grobuonių, kurie užgrobė ir, kaip tas sako, kaip tas šuo ant šieno, reiškia, nei pats per daug tenai kažką vysto. Ne, jie vysto, jie veža, į ūsienį veža, jie gamina. A, jie veža, reiškia, į ūsienį. Visi ūsienį veža produkciją, jie rapsai atvažiuoja iš čia, pasima švedai, baltyminis šitą pasima žirnius. Tai jie vis labiau auga, vis stiprėja jie labai. Bet jie visiškai nesirūpina, kad šitie mažieji reiškia išliktų. Dar geriau, kai jaunie, iki trobos daras. A, jie ateina iki trobos ir maždaug varo tenai stambę techniką, daug visko priaugina, parduoda. Jie reikia plėstis, bet kas svarbiausia, kai į Lietuvai neaugina produkcijos gyvulininkysis, visi grūdai, pažiūrėkit Lenkiją, kokį kelią nuėjo. Lenkija išaugino grūdus per gyvulis, per paukščius, produkciją veža. Kodėl Lenkijoje produkcija? Aš dabar buvau Lenkijoje. Jeigu už litrą pienų ūkininkas gauna litą 12. O pas mus? O pas mūsų 40 keli centai. O tai kaip čia Lenkai atsikovojo? Tai? O Lenkai turi kooperatyvus. A, tai tie kooperatyvai, reiškia, jie... Sudovija, kooperatyvų buvo, Sudovija pirmininkas lietuvis, aš su juo sakau, aprimsi, sako, vešk, 20 tonų susirink, sako, aš pusę kainus duodu daugiau. Čia susirinko tik tai man 8 žmonės ir skuodą, kas skambino, supranti, kad vežti tą Lenkiją. Žmonės jau iš nevilties prašo. Tai vat aš įsakau Karbauskas, jeigu jis protingas žmogus, aš nebejauju, kad jis protingas žmogus. Ir jeigu jis tik parodėtų pavyzdį, sakytų, o žiūrėkit, Pakruojį, ar Radviliškį, yra tokio produkcijos perdimas, kur ūkininkai apsijungi, perdirba produkciją ir gamina produktą, statų parduves. Į ant rankų išneštų, į Seimą nuneštų į rankų, sakytų, va, čia yra žmogus, čia kovojo už žmogų, jis nori, kad Lietuvoje žmogus gyventų, ne taip, kad langai būtų užkalti, kai pravažiuosi, nebus įdomu, kad kalbėti nebus, vandenį nebus, kur atsigerti.